Labas vakaras, sveiki atvykę į tokį rudenišką Kauną šiandien, bet Seif LKL rungtynės Kauno Žalgiris susitinka su Šiaulių krepšininkais šią savaitę. Šios dvi ekipos rungtyniavo Saulės mieste, šiandien žais Alytaus Dzūkija su Panevėžio Lietkabeliu, kurie pasiskolino Kalaidzakio, čia iš viršaus Marius Grigonis. Karaliaus Mindaugo taurėje būta tų rungtynių seniau. Kumaitis lenda po grepšiu, progos atlikti metimui nebuvo, Rubitas. Prieš Urbutį sudėtinga situacija, iki ataką skirto laiko pabaigos gerų atkarpų Eurolygos turnyre ir... O, pataiko Furmanavičius, 3 taškai. Tuo tarpu Saulės miesto atstovai tokių epizodų neturėjo, Berzinis, 3 taškai, 24-24. Grigonis, 3 taškai. Jokubaičio perdavimas Lekavičiui, šis iš krampo, 3 taškai. Kitoje pusėje Fridriksonas labai greita ataka per 6 sekundes. Tikras buvo nusistumtas Stankevičius. Oi, kaip čia žaidžiama, o Fridriksonas, 2 taškai. Vienas po... Aišku, Šiauliams laimėti, o Van Vlytas iš viršaus. Grigonio sąskaitoje Rubitas yra pelnęs 8. Berzinis pataiko. Pirmas. Pasturija. Netiksliai. Pamušo kamuolį Jankūnas. Papildomos sekundės kauniečiams. Marius Grigonis čia jau be problemų. 2 taškai. Berzinis Šiauliuose. Perimtas kamuolys iš Pasturijos. Fridriksonas į priekį iki galo. 2 taškai. Geresnė Šiaulių komandos atkarpa. 11. Jankūnas iš 3 taškų zonos, 3 taškai, tik 6-asis pataikė. 21 taškas skiria komanda, 75-54, Blaževičius iš po krepšio, 2 taškai. Lekavičius savo laikis perdavimas Blaževičiui ir 3 taškus metą 35% tikslumu. Jonas Paukštė, į galo Martinas Gebenas renka savo penktąjį atšokusį kamuolį. Greita Žalgirio ataka, kuri baigėsi tiksliu tritaškiu. Rašo papildomą bonusą į savo protokolą. Nusistumė pagal taisyklės. Marekas Blaževičius varžovė atlieka paskutinį metimą. Viskas. 96-60 Žalgiris po pertraukos